Praėjusį trečiadienį vienas teismas uždraudė dalyvauti Visagino mero rinkimuose daliai Štraupaitei. Šiandien kitas teismas leido. Apeliacinis teismas neskundžiama nutartimi pakeitė Panevėžio apygardos teismo sprendimą, bet paliko galioti ankstesnę nutartį, kuriai jai buvo uždrausta dirbti skiriamose pareigose. Į teismą buvo kreipusis ir pati Štraupaitė, prašydama patikslinti jai paskelbtą nuosprendį dėl piknaudžiavimo tarnybą, kurio buvo nustatyta, jog ji negali būti renkama į meres. Štraupaitė sekmadienį vykusiuose mero rinkimuose Visagine išėjo į antrąjį turą. Dabar jis sako, kad vyriausioji rinkimų komisija turėtų nukelti Visagino mero rinkimus ir gražinti jai kandidatų dėl mero postą sąrašą.